Kaip išmasažuoti veido odą, kad mažėtų raukšlės ir labiau vestum serumus bei kremus į odą. Rodomaisiais pirštais padarom kabliukus, vienos rankos pirštų prilaikom smakrą, kad nesitampytų audiniai, kitos rankos pirštų braukiam palei apatinę žandikaulio liniją iki pat ausies. Ir abiem pusėm padarom po 5-7 kartus. Vienos rankos rodomųjų ir vidurinių pirštų padarom varnelę, kitos rankos rodomųjų pirštai statom į ją, keliaujam pirštais palei vieną kaktos pusę, iš viršaus į apačią ir iš apačios į viršų padarom ir kitai pusiai. Ir vėl padarom varnelę, pirštus įstatom po akidobės kraštais, kitos rankos rodomųjų pirštų braukiam įstrižai, kad piršto pagalvėlė pamasažuotų skruostą ir jo audinius. Atpalaiduojam pečius, pusę rodomųjų pirštų pagalvėlių atsiduria ant lūpos, pusę virš jos braukiam nuo lūpos vidurio iki pat kraštų ir padarysim tą patį ir apatiniai lūpai. Ir mano mėgstamiausias rodomaisiais pirštais padarom kabliukus, vienu pirštu prilaikom vidinį akidobės kraštą, o kitu braukiam palei antakį ir tą patį padarom ir kitai pusiai. Aš naudoju Spa Ceylon natūralios kosmetikos serumą, prieš tai odą palepinusi lakštinio kaukę. Spa Ceylon tai natūrali kosmetika sukurta laikantis griežtų Ayurvedos standartų.